kągi, mano mėlyje draugai, atsiprašau, kaip ir visada, mano telefonas kaltas. Turime ketvirtą žuvį. Aišku, bus trys dalis. O jezu, prabėga mano šuo. Tuoj parodys jį. Nu, neėsk tu tos duonos. Eik, jūs per būtumėt matę, jie pasėmė mano duoną. Gerai, štai matote, kaip... O jezu, Marija. Va, mano plūdėja kimba. Teks paplušėti kaip reikia. Opa. Yra. Kas matote, štai karosiukas. Du karosiukai, vienas lynas ir viena rauda. Turėsim atsiseikinti mūsų trečiąją dalį ir tuoj palaukit, parodysiu, kaip jas išleidžiu. Nu ir pažiūrėkite, visas keturis. Bora! Viena, dvi, trys, keturios. Yra visas keturios, patikėkit. Nufotografuosiu. Tuoj palaukit, telefon suriškins. Ir varme jas išberti. Čia aš, jeigu ką. Ne mano sesė. Nu, buora, neiesk, daunas. Dabar reikia pasiimti, kiek nori. Jėza, Mari. Jeigu taip geriau matot, sakykit. Gerai, paleidžiam visas savo keturias žuvies. Viena. Na ir liko mūsų pirmoji žuvies. Tai buvo lynas. Ir mes jį paleidžiame. Viskas. Mūsų šiandieno žvejyba baigėsi. Tai viso gero, mano geriai draugai. Like, subscribe ir tą ping varpelį. Baigėme video.